Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Dienos klausimas. Sveiki, gyvi. 13 valandų ir 7 minutės prie mikrofono Aurimas Perednis. Praėjusią savaitę sveikatos specialistai, sveikatos ministras kalbėjo, kad COVID-19 infekcijos plitimas Lietuvoje stabilizuojasi. Tačiau šią stabilizaciją vis dar sunku matyti rekordiniuose savaitgalio užsikrėtimų rodikliuose. Per abi dienas Lietuvoje fiksuota net 4290 naujų atvejų ir 29 mirtis. Nors laikinas sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga teigia, kad imant bendrą savaitės užsikrėtimų skaičių stebima stabilizacija ir nėra tokio eksponentinio augimo. Šią savaitę Lietuvos vyriausybė spręs dėl lapkričio 7 dieną įvesto karantino pratesimo bent trims savaitėms, bet gali būti ir ilgesniam laikui. Sveikatos ministras interviu portalui Delfi ragina žmonės nusiteikti, kad bet kokiu atveju šios kalėdos nebus tokios kaip anksčiau. Karantinas turi būti tęsiamas, sako prezidento Gitano Nausėdos vyriausiasis patarėjas Simonas Krėpšta. Jo teigimu, kita savaitė bus svarbi, svarstant dėl galimų griežtesnių ribojimų. Lietuvoje COVID-19 situacija išlieka sudėtinga, sako profesorius Mindaugas Stankūnas iš Lietuvos sveikatos mokslų universiteto, pridurdamas, kad šalis eina labiau pesimistiniu scenarijum, o susirgimų skaičius gruodžio pradžioje gali pasiekti net 50 tūkstančių. Tad ar tikrai veiksmingas karantinas, ar jo nereikėtų griežtinti, apie tai kalbėsimės mūsų laidoje, galit Žinių radijo visais interaktyvumo būdais prie mūsų jungti, Žinių radijo programėlėje paliktų komentarą, studijos telefonas 2431431, balsavimas taip pat puslapyje vyksta, o temą pradedam su Euromonitor duomenų mokslininku Vaidotu Zemliu Belevičium. Sveiki, sveiki, Vaidotai. Labą dieną. Na, kaip, Vaidotai, jūs šiandieninę dabar situaciją būtumėt linkęs vertinti, stebintis duomenis, kaip ta mūsų situacija atrodo iš mokslininko dirbančio su duomenimis perspektyvos? Mes esam viruso kilime, plokštėjančioj kreiviai, ar artinasi kritimas, kas vyksta? Na, žiūrint į duomenis, tai nuo karantino pradžios buvo matėsi visų tų rodiklių žemėjimas, nu, kurie susiję, kurie turi žemėti, tai reiškia tas efektyvus viruso reprodukcijos skaičius, savaitiniai augimai, šitie rodikliai krito, bet jau praeitą savaitę pradėjo kilt atgal. Ir, pavyzdžiui, savaitiniai augimai, jeigu mes lyginam savaitės atvejų skaičių su prieš tai buvusiu savaitės atvejų skaičių, tai buvo jie nukritę ir po to pakilo. Ir pastarasis dvi dienas tas kilimas, jis grįžta į tai, ką mes turėjom prieš savaitę, kažkur apie 20% savaitinis augimas. Tai, aišku, mes dar matysim situaciją šią savaitę, bet jeigu mes iš karantino tikėtumėsi, kad tas poveikis pastoviai turėtų mažinti augimą, lėtinti augimą ir po to pereiti kritimą, dabar mes matom iš duomenų tokį indikaciją, kad taip nėra, kad mes vėl einam į kilimą. Tai dabar klausimas, ar tai yra, kadangi čia tik tai pastarųjų dienų duomenys, ar tai yra momentinis šuolis, ar čia mes turim grįžtam prie rudenio ne pirmą kartą stebėto, jau kelintą kartą stebimo, laikino sulėtėjimo ar po to vėl kilimo. Nors, aišku, čia yra žmonių, kurie mums rašo, kad karantinas tik imitacinis, jis silpsta dėl to, kad nelabai žmonės laikosi jo kai kurie. Vat, aišku, yra visokių žmonių, bet... Aš sakyčiau, kad vis dėlto, man atrodo, dauguma žmonių laikosi ir reikia pagirti tos žmonės, kurie jo laikosi, nes, tai dėl jų mes neturim absoliučiai sprogimo eksponentinio, tai vis dėlto sulėtėjimas buvo dėka jų. Na ir o dabar, kai mes tas šitą, kai stebim
tokius vat, tos vaizdus iš prekybos centrų, nu, yra toks pasakymas, kad tai yra anekdotai, o duomenys yra anekdoto daugiskaita. Tai reiškia, kad nu, tokie dalykai turi matytis duomenyse. Ir čia, pažiūrėjau, yra NVSC, kaip ir darbas būtų sužiūrėti, o jei mes valdytume epidemiją, mes galėtume tiksliai pasakyti, iš kur tie nauji atvejai ateina. Ar iš prekybos centrų, nu, nes jeigu žmonės senais lankus yra anekdotiniai situacijai, tai anekdotiniai, kaip sakant, pastebėjimai, tai mes turėtume matyti ir duomenyse atitinkamus padidėjimus. Bet tai, turėt vaido tai duomenis, iš kur tie nauji atvejai ateina, iš židinių dabartinių, tai yra nauji užsikrėtimai, nežinau, iš darbinių aplinkų. Ar mes šitų atsakymų neturim šiandien? Nu, kokie duomenys yra viešai prieinami ir skelbiami, tai tokios vat, analizės, kad būtų galim padaryti ir sekti tendencijas, ar, pavyzdžiui, iš kur ateina tie atvejai, ar srautai iš konkrečių vietų didėja ar mažėja ir kokia tos srautų dinamika, tai šiuo momentu mes tokios informacijos viešai tikrai neturim. Nu ir kiek man teko domėtis, nu, aš nemačiau tokios informacijos. Mhm. Dabar pirmadienį, antradienį visą laiką būna mažesnė atvejų skaičių, testavimas mažesnis, aš pasižiūrėjau apie 4,5, netoli 4,5 tūkstančio testų vakar tik tai padaryta, nors pačio viruso ten daugiau nei 1100 nustatyta atvejų, tai reiškia, kad realiai vos ne kas trečias testas yra teigiamas. Nežinau, Lenkija turi vos ne pusę testų teigiamos, sveikatos ar pasaulio organizacija ragina turėti 5% procentų teigiamų testų nuo visų rodiklį, kas, sako, leidžia kontroliuoti virusą. Toks yra sveikas skaičius. Pas mus apie 16% bendroj imti yra teigiamų testų iš visų testų padaromų. Ką šitas rodiklis sako? Ir iš kur čia tie vat, savaitgalio tokie sumažėjimai ir pirmadieniais antradieniais visada mato mažą skaičių ir paskui šoka savaitgaliai žiūrim, kad dvigubai didesnė. Na, čia, kaip sakant, yra keli dalykai. Tai vienas dalykas yra, kad tie savaitgaliniai efektai yra neišvengiami, nes žmonės, tai yra mobilūs punktai nedirba savaitgaliais ir savaitgaliai žmonės gal irgi nenori važiuoti testuotis. Tai tų savaitgalinių sviravimų neišvengsi ir tai mes matome labai aiškiai dinamikoje testų. Dėl to mažo skaičiaus testų iš sekmanį, šeštanį, tai reikia turėti omeny, kad čia Lietuvos tie duomenys apie testų skaičius, jie eina dar dienos eigoje ir mes iš tikrųjų dabar tie 4000, aš nebejoju, kad realus skaičius būtų kaip 7, man atrodo, nes tiesiog kad atsinaujina duomenys, ten, kai jie vaikšto, mes galim pastebėti, kad jie pasikeičia, nu, tiesiog papilnėja. Tai. Nes, man atrodo, pirmiausia yra sukrenta duomenys apie būtent teigiamus testus, o apie neigiamus testus, ir tai yra bendras testų kiekis, sukrenta vėliau. Tai va, tai dėl to reikėtų visada, jeigu interpretuojam konkrečios dienos atvejus, tai reikėtų palaukti vienos poros dienų, kur tie pilnai sukristų, nes ten tas vyravimas gali būti 10-20%. Dėl teigiamų tyrimų dalies, tai taip, yra rekomendacijos 5%, 4%, pavyzdžiui, New York'as užsidarė visas mokyklas neseniai, nes pas juos tas dalis teigiamų tyrimų viršė 3%. Lietuvoje... Pas mus 16 ir nieko. Taip, pas mus 16 ir jisai pradėjo kilti nuo spalio mėnesio ir tai yra iš tikrųjų, man atrodo, tai rodo, kad mes nesugebam ištestuoti. Ir iš tikrųjų, kad yra vėlgi, aš girdžiu žmonės, sako, man kreipiasi, pasakoja, kad nu, žmonės serga visa šeima, o pasitestuoja tik vienas žmogus. Tai reiškia, tiesiog žmonės, nežinau, ar praradė viltį, nu, vėlgi čia priklauso, reikėtų žiūrėti duomenis, kiek žmonių sugeba užsiregistruoti, ar tas registravimas NVSC testų darimo, ar jis yra pakankamas. Aš spėju, kad, nu, kad jis nėra pakankamas. Kiek ir dėl to mes... pagal apimtis mes turim apie 15 tūkstančių testavimo limitą dienos. Jis greičiausiai nėra pakankamas. Taip. Kadangi mes turime, nes, pavyzdžiui, irgi, jeigu mes dabar palyginkim su pirmo karantino, irgi koks buvo teigiamų tyrimų, nes tada mes testų turėjom 100 per dieną ir tas teigiamų tyrimų dalis buvo kažkur irgi ten gana aukšta, 5-6%. Buvo staigiai padidinti tyrimų pajėgumai nuo 100 iki ten 2000, ta tyrimų dalis nukrito ir mes tada, kaip sakant, tos karantino priemonės tiesiog sugaudėm visus atvejus ir tas pirmas karantinas suveikė. Tai dabar mes atitinkimai stebim, kad nu, to nėra. Tai ir šiuo atveju, aš sakyčiau, ir man atrodo, prezidentas
grįžęs iš Europos valstybių vadovų susirinkimo, sakė, kad būtent greitieji testai yra kitose valstybėse buvo labai, nu, pasiteisino. Ir aš manyčiau, kad vat, mūsų, vat, kad mes pamatytume tikrai į mastą, mes turėtume naudoti ne tik taip PGR tyrimus, bet ir būtent greituosius tyrimus. Ir šiaip ta sveikatos ekspertų taryba ir rekomendavo, kad mes pradėtume juos naudoti. Vienas dalykas yra, ką aš norėčiau pastebėti, kad problemą mes turim, kad jeigu mes pradėsim testuoti daugiau, mes NVS dabar nesusitvarko su tuo, kas dabar vyksta. Reiškia, mes turim vėlavimų su informavimu, žmonės nėra informuojami, kad jie gauna teigiamą testą, yra vėluojama išduoti nedarbingumus ir taip toliau. Tai jeigu mes dabar padidinsim dar su greitaisiais testais, tai tada mes turėsim, spėjų, panašių problemų. Tai tiesiog mes žinosim, kad daugiau testuojame. Atvejų ištyrimai labai užbuksuos tada vėl. Nu taip, atvejų ištyrimai užbuksuos ir mes vėl tada nematysim, ta prasme, tos epidemijos. Mes žinosim, kad epidemija yra, situacija yra bloga, bet mes jos nevaldysim. Tai kad situacija yra bloga, tai mes matom ir dabar. Tai mano toks, mano nuomonė asmeninė, tai visų pirma, nes reikia susitvarkyti su padėti NVSC, susitvarkyti su duomenim, kad mes atgautume epidemijos valdymą. Tai reiškia, mes matytume srautų, iš kur ateina atvejai dinamika, mes sugebėtume ištirti visus atvejus ir pradėtume valdyti epidemiją. Tai čia yra, nu, vėlgi, aš nesu visų galų meistras, aš galiu komentuoti tik tai, kas susijęs su duomenim. Ir aš manau, kad, nu, epidemijos valdymas visų pirma prasideda nuo duomenų. Ir va šitoje vietoje aš matau, va, tu, ir stebėjau visą laiką epidemijos laikotarpį, kad buvo tokių signalų, kad, nu, ten nėra viskas gerai. Tai norint susitvarkyti, nu, čia yra kaip, nu, rankų nusiplauti. Jei nori pradėti gaminti maistą, reikia nusiplauti rankas, tai reikia susitvarkyti duomenis. Kol kas, taip sakot, nesusitvarkę su duomenim, mes nevaldom viruso iš esmės, dalies tikrai nemažos galbūt nevaldom, bet dar pasižiūrėkim skaičiukus, aišku, čia galima prie kiekvieno skaičio sustot su jumis ir analizuoti, ką jis reiškia lygint su kitom šalim. Mirtingumas nuo viruso, Lietuvos rodiklis yra 0,8% nuo visų susirgusių miršta. Italija 3,6, žiūriu, Meksika beveik 10%, Jungtinė karalystė 3,7. Kontrastai tokie, na, gana dideli ir žymus. Tai vis dėlto gal mirtingumas žemas rodo, kad, ką jis rodo, kad mes tvarkomės gan neblogai, ar ne? Na, žiūrėkit, vienas dalykas turėtų omeny, kad mirtingumas, tie procentai yra, jeigu mes turim didelį atvejų skaičių, tai absoliučiais dydžiais mirtingumas, net ir mažas procentas, jisai kyla. Jau dabar yra pagal šitą, jau ten pasirodė informacija, kad mes mirčių turim daugiau negu gripas. Taip. Per vieną dieną žmonių miršta nuo COVID-o daugiau negu nuo gripo. Tai čia yra, kaip sakant, tai reiškia, net ir gripo tiek nemiršta nei per dieną nuo COVID-o. Tai. Taip, tai čia jau yra problema. Ir, kaip sakant, tas procentas, net ir mažas, yra, turint didelį susirgimų skaičių, yra blogos naujienos. Kitas dalykas yra, reikia atkreipti dėmesį, kaip yra skaičiuojamas, yra tas mirtingumas ir ten yra nemažai, yra metodikų ir jai labai atsargiai tikrinti. Nes, pavyzdžiui, čia esminis maždaug yra, tai mes kaip skaičiuojam mirtingumą, tai kas yra, nu, dalinam, kas mirė, dalinam iš susirgusių skaičiaus. Reikia labai atsargiai žiūrėti, nes mes iš tikrųjų negalim skaičiuoti mirtingumo, tas vardiklis, kaip tu jį parinksi, yra esminis. Nes, pavyzdžiui, jei dabar mes skaičiuojam tik sergančius, tai jie dar mirs, mes jų negalim traukti vardiklį. Mes turėtume traukti tie, kurie mirė, ir įtraukti pasveikusius. Tada atitinkamai tas skaičius, man atrodo, aš vienoje vietoje mačiau, man atrodo Mindaugas Majauskas iš šitagi turi savo dashboardą, kuriame jis tą rodiklį skaičiuoja, ir jis, man atrodo, vis dėlto yra Lietuvoje ne 0,89, o maždaug apie 2-3%, jis atitinkamai mažėja, bet tai va, tai mirtingumo, tai rodiklį, mirtingumo rodiklį, nes aš paėmiau iš John Hopkinso universiteto, ten kažkaip kasdien apsilankau, pasižiūrėtai, ten yra 0,8, Lietuva dega toks skaičių. Tai va, čia va,
Jo, tai vat, aš sakyčiau, vat, reikia pažiūrėti tiksliai metodikas, nesakau, ir mes ekspertų taryboje labai iš tai higienos instituto direktorius, gerbiamas Romualdas, užmiršau pavardę, labai atsiprašau, sako, kad mirtingumas, kaip jis skaičiuojamas, yra labai svarbu. Nors mes reikia sutarti dėl apibrėžimų ir dėl to atitinkamai reikia žiūrėti. Nes dar kitas dalykas yra, kad jeigu žiūrime tokias vat, šalių skirtumus, tai vis tiek reikia suprasti būtent esmė. Mirtis yra patikimiausia statistika, o vat yra tas vardiklis, tai reiškia, kiek yra susirgusių, tai yra priklauso nuo šalies, kaip jie testuoja. Pavyzdžiui, dabar pas mūsų nu, testavimo pajėgumai šitą, mes visų nesugaudom. Tai atitinkamai, tas, iš tikrųjų netgi tas skaičius gal pas mus yra per didelis. Po to atsiranda skirtingos amžiaus grupės ir taip toliau, tai aš sakyčiau, palyginimai su šalim yra gerai, bet nu, reikia žiūrėti, kaip sakant, daugiau. Plačiau, nes nu, vien to guostis, kad to žiūrėk, kad mūsų mirtingumas yra mažesnis negu Italijoje, nu, tai jau pas mus dabar atveju daugiau, pas mus absoliučiai mirtingumas yra pakankamai aukštas. Tai aš, kaip sakant, reikia iš visos... Reikia mokėti skaitytos duomenis žiūrėti ir lyginti. Nu, tikrai taip. Nes gali čia greitai pasiklysti. Ačiū labai. Vaidotas Zemlys Belevičius, Euromonitor duomenų mokslininkas, su juo aptariam duomenis, tuos duomenis, kurie šiandien yra kalbant apie koronavirusą, kalbant apie tam tikrą teigiamą informaciją, tai štai vakar CNN pranešė, kad jau 11 gruodžio gali pasirodyti Amerikoje vakcina nuo COVID-19 ir čia Pfizer įmonės ir vokiečių BioNTech įmonių vakcina jau yra pateikus prašymą registruoti per maisto ir vaisto agentūrą Amerikoje. Tikimasi, kad posėdis bus gruodžio 10 ir jau gruodžio 11 per parą į vakcinacijos centrus Amerikoje bus pristatoma 100 tūkstančių matidozių vakcinos. Šiemet tikimasi apie 50 milijonų pagamintis, reikia 2 dozių. Tai galės maksimaliai paskiepyti apie 25 milijonus šią vakciną. Šiemet kitą metą apie 1,3 milijardo. Gytis Dudas, virusus tyrinėjantis mokslininkas, su mumis dabar telefonu. Sveiki, Gyti. Sveiki. Na, mes čia kalbėjom prieš jūsų duomenų mokslininkų, iš tų duomenų, kurie dabar matosi, ką mes galime spręsti apie virusą, apie tai, kiek mes jį kontroliuojame, kokio jisai šiandien stadijoje. Ir, na, Vaidotas Zemlys Belevičius sako, kad yra pastebimas pastarosom dienom augimas apie 20%. Koks jūsų įspūdis? Veikia karantinas, silpsta karantinas? Kaip mes čia sugebam šiandien susitvarkyti su situacija? Taip, visiškai pritariu, kad teigiamų testų procentas na, jisai yra tikrai žymiai per aukštas. Iš atvejų skaičius, stebint per paskutinę savaitės, atvejai toliau auga, bent jau savaičių lygiu. Ir man atrodo, to kaip ir reikėtų tikėtis, nes vis tiek... O kodėl nepavyksta trajektorijos numušt, kad jinai ženkliai žemėtų, kas buvo per pirmą karantiną, labai akivaizdžiai matosi šį kartą, bet stovim arba kylam? Pirmas karantinas buvo paskelbtas labai anksti, kada atvejų dar nebuvo daug ir jisai buvo na, ganėtinai stiprus. Šis karantinas, kaip matome, greičiausiai dėl rinkimų buvo paskelbtas ženkliai per vėlai. Ir net žiūrint į konkrečias priemonės, kurios yra taikomos, dabartinis karantinas visgi yra palyginus silpnas. Minkštesnis, tas tiesa, nes ir mokyklos iš dalies dirba, ir parduotuvės dirba, ir na, pirmas karantinas čia jau nepalyginamai buvo griežtesnis. Vida mūsų klausytoje priimkim prie mūsų. Sveiki, Vidai. Gerą dieną, gerbiamas Aurimai. Aš tai jums kaip ir norėčiau pasiūlyti ar paprašyti, jūs galėtumėte ant COVID-o laužo užpilti kibiruką vandens. Jūsų laidoje, jūs gal priminsit profesorius, jūs įvardinat kaip ekspertas numeris vienas apsaugos priemonių. Martusevičius Dainius, KTU, tai. Ko gero taip. Apsaugos priemonės tyrinėjantis, taip pamenu, įkalbinau ne kartą, taip. Tai jisai pabrėžė, kad apsauginiai skidelio apsauga yra beveik nulis. Jie gali būti naudojama taip, kaip antrinė priemonė. O jūs dabar turbūt irgi pastebėjot, netgi Seimo pirmininkė vaikšto apsauginis skideliu. Jūsų daugybė kolegų veda laidas apsauginiais skideliais. Kaip juos painformuoti, paprašyti? Aš pasakau, kaip pamatau, bet, žinot, tą patį pastebės. Bet kaip tą plačių paskleisti? Aš netgi pats bandau čia
kelis turgaus prekeiviam pasakiau, aš sulaukiu tokios labai neigiamas reakcijos, jie mane supyksta. Sako, tu įsijunk televiziją ir pasižiūrėk, ką man aiškina. Gerai, dėkui jums, supratau, svarbi pastaba, tikrai skydeliai nuo veido neapsaugo. Profesorius Martusevičius tą ištyręs, pasakęs ne kartą ir įsidėmėkit, na, gal reikia pasakyti žmonėm, aišku, čia ne Rusija ir Sankt Peterburgas, kur pasakė žmogui autobusą užsidėkaukę gali gauti su peiliu iš jo ir būt nužudytas, kas atsitiko praeitą savaitę, bet vis dėlto grįžkim dar gyti prie, jūs esat virusų tyrinėtojas, štai šiandien paskelbta taip pat naujiena atvykstanti šalių, kurių audinių ūkiuose nustatyta mutavusi koronaviruso atmaina, nuo šiandien nebereikės atlikti COVID nustatymo testo, taip ryte pranešė Sveikatos apsaugos ministerija. Dėl tų viruso mutacijų, jos pavojingos, nepavojingos? Taip, iš ties Danijos valstybinė tyrimų institucija, kuri pirmoji pradėjo šnekėti būtent apie mutavusius koronavirusus, esančius audinių fermose, tenai iš tikro kilo visas nesusipratimas vos ne dėl nieko, nes jeigu kalbame apie viruso įsimetimą į audinės, vienareikšmiškai audinės reikia tuo momentu naikinti, o ne šnekėti apie mutacijas, būtent todėl, kad iš vienos pusės kyla rizika, kad nuo užsikrėtusių audinių gali užsikrėsti žmonės, tai yra papildoma našta sveikatos apsaugos sistemam. Ir iš kitos pusės ilgainiui virusui plintant tarp audinių, kurios yra apgyvendintos labai nenatūraliomis sąlygomis, tai yra milžiniški tankiai, dažnai audinių populiacijas viršė valstybės piliečių populiacija, tai tarkim, Danijoje buvo 3 kartus daugiau audinių šalyje negu pačių Danų. Ir todėl laikant audinės tokiomis sąlygomis, mes paprasčiausiai nežinome, kokie viruso variantai gali būti atrinkti, kurie žymiai sėkmingiau plistų tarp pačių audinių. Ir žinant, kad tie virusai gali peršokti tiek iš žmonių į audinės, tiek atgal, mes turėtume tokią situaciją, kad galėtų būti atrinkti virusai, kurie galėtų ar plisti geriau, ar sukelti žymiai daugiau žalos, tuo pačiu greičiausiai išsaugodami galimybę peršokti atgal į žmonės. Tai paprasčiausiai mums nederėtų net norėti sužinoti, kas galėtų atsitikti virusui ilgiau plintant audinėse. O dabar dėl pačio mutavimo viruso, taip, kaip aš ką norėjau tik ir pabrėžti, kad būtent pateikti argumentai Danų mokslininkų buvo visiškai nepagrįsti, nes vienas dalykas, Danų mokslininkai visos pandemijos metu labai nenoriai dalinosi duomenimis, todėl vos ne visos žinias ir visi įstatymai, kurie buvo priimti, buvo pasikliauta tik tai Danų mokslininkų žodžiu, o ne jų duomenimis. Tai tas yra ganėtinai didelė problema. Iš to, ką Danų mokslininkai yra pasakę, tai buvo paminėta viena tik tai grupė, kaip jie apibrėžė koronavirusų audinėse, kuri turėjo 4 mutacijas. Tačiau pažiūrėjus, kokios tai yra mutacijos, 2 iš jų jau yra aptiktos žmonėse, tai greičiausiai tos mutacijos pakliuvo į audinės ir žmonių. Tai apie dėl jų nereikėtų jaudintis. Kita mutacija buvo pastebėta irgi audinių fermų protrūkyje Nyderlanduose, tai greičiausiai yra viruso adaptacija tiesiog prie audinių, tai yra prisitaikymas infekuoti audines, tai dėl jos irgi kaip ir nereikėtų jaudintis. Paskutinė mutacija, na, jos poveikio nežinom, bet dėl to kelti tokias sensacingas naujienas, na, iš tikrųjų buvo labai keista. Kągi, dėkui Gyti jums už prisijungimą. Gytis Dudas, virusus tyrinėjantis mokslininkas, buvo su mumis. Mes čia aptarėm dienos klausime apie tai, kas čia toliau mūsų laukia, kaip sekasi kontroliuoti virusą, apie duomenis kalbam ir kalbėsim dabar jau apie sveikatos sistemos situaciją ir lovų skaičium su Mariumi Čiurlioniu iš sveikatos apsaugos ministerijos, kuris žino visus duomenis, kiek dar liko lovų, kiek dar liko deguonės, kiek dar liko plaučių ventiliavimo aparatūros. Po žinių sugrįžę pratęsim.
Dienos klausimas. Taigi mes grįžtam į studiją, kodėl nepavyksta pakreipti viruso trajektorijos į žemėjimą. Pastarosiom dienom vėl fiksuojami rekordai. Savaitgalį 4290 naujų atvejų ir 29 mirtis Lietuvoje. Kodėl nepavyksta per dvi geras savaites karantino įvesto Lietuvoje stabilizuoti situaciją ir padaryti virusą labiau kontroliuojamu. Teigiamų testų rodiklis turėtų būti apie 5%, rekomenduoja Pasaulio sveikatos organizacija, pas mus yra apie 16%. Savaitgalį darbo aukštesnis teigiamų testų rodiklis, aišku, čia daug problemų, visa pokštė apie tai, kiek sugebam ir kiek pajėgus esam atvejus kontroliuoti ir ištirti, bet apie situaciją gydymo įstaigose dabar pasišnekėsim. Priminsiu, studijos telefonas yra 2431431. Beje, kaip jūs balsuojat, tai reikėtų dar labiau griežtinti karantiną. 84% mūsų klausytojų spaudžia taip, 11% ne ir dar 5% klausytojų renkasi sunku pasakyti. Marius Čiurlionis, su mumis sveikatos apsaugos ministerijos ilgalaikės priežiūros koordinavimo ir įgyvendinimo patarėjas. Sveiki gyvi. Ir priminsiu, žinių radijo programėlė ir studijos telefonas numeris 2431431 atviras jums mūsų klausytojai. Pone Čiurlioni, kokia situacija gydymo įstaigose? Mes girdim jau kelintą savaitę apie tai, kad gali greit pritrūkti lovų, bet kaip užtenka tų lovų, ačiū Dievui, taip užtenka. Vat kokia situacija su lovom ir kitais būtinais koronaviruso valdymo elementais? Taip, tai šiai dienai mes turime užimtą 1629 lovas pacientams, būtent pacientai, kurie yra juose paguldyti, jiems yra diagnozuota COVID-19 infekcija. Iš jų 126 yra reanimacijos ir intensyvios terapijos skyriuose, 73 yra ventiliuojami ir daugiau negu pusėj 887 yra reikalinga deguonies terapija. Tai šis skaičius sudaro apie 10% visų stacionarių lovų esančių Lietuvoje, kurių yra apie 17 tūkstančių. 10%, bet matot, covidinės lovos yra šiek tiek ypatingos, reikia deguonės šalia jų dažniausiai. Didžiai daliai tikrai taip. Mes šiuo metu ir esam pasirengę tam tikrą planą sveikatos apsaugos ministerija bendradarbiaudama su organizuojančiam įstaigom. Tai pagal tą planą šiai dienai turime lovų su deguonimi 1759 ir papildomai 230 reanimacijos ir intensyvios terapijos lovų, skirtų būtent COVID-19 pacientams gydyti. Taip pat yra papildomų lovų, bet deguonies dar 180. Ir nuolat stebime situaciją. Tai apie pusę rezervo esam, plus minus, sakykime, dar ne visai, bet užsipildę tų jau COVID-inių, sakykime, lovų. Tai šiai dienai iš tų 1700 yra 1600 ir dar, tu sakau, papildomai yra 230 reanimacijų ir 180, kurios galėtų būti naudojamos kaip izoliacinės arba pacientams, kuriems nereikalinga deguonės terapija. Mariau, bet iš kur tada tas pavojaus mušimas varpais, kiekvieną dieną trūksta lovų, jūs sako, dar rezervas yra ir jis nėra. Aišku, mes dar nepakalbėjom apie personalą, čia kitos problemos, bet jau kalbant apie infrastruktūrą, lovas, tai jų panašu, kad neturėtų trūksti ir neturėtų tokios dramos būt, kaip kartais antraštėse susidaro. Tai šiai dienai pačių fizinių lovų tikrai netrūksta. Taip, įvyksta infrastruktūros darbai dar netgi ir dabar, yra plečiamos deguonės lovos, vykdami reanimacijų ir intensyvios terapijos skyrių plėtra ir atnaujinimas, bet didžiausia bėda, kaip jūs ir paminėjote, yra vis dėlto personalas. Surasti tinkamus žmonės, juos paruošti ir leisti jiems dirbti su COVID-19 pacientams. Šitoj vietoj, sako, čia problematiškiau nei lovos. Įtraukim klausytoją dabar. Labą dieną. Labą dieną. Kuo vardu? Ignas. Taip, Ignai. Tokį klausimą turiu. Kai jau ligonė su COVID-u, jam jau prijungta dirbtinė plaučių ventiliacija. Taip.
kokia jam tikimybė, kiek miršta jau garantuotai ir kiek pasveista, nu, koks dabar skaičius, gal faktinė. Bet jau, jūs norit iš tų, kuriem jau prijungta ventiliacija pasakyti? Jau kuriem prijungta, ne tiek, kur sukaukė šitų degonės, o būtent, kur jau plaučių ventiliacija. Aš nemačiau tokio skaičiaus, Mariau, gal jūs matėt savo duomenyse koks? Ne, šiai dienai bent jau Lietuvos skaičių tikrai neturiu pasaulinio, bet aš tiesiog norėčiau pasakyti, kad kuo anksčiau yra pradedama taikyti degonės terapiją, tuo pasiekimi geresni rezultatai. Uh-huh. Žinoma, dirbtinė plaučių ventiliacija. Bet čia jau dirbtinė plaučių ventiliacija, kas kito, jau čia dar kritiškesnė taip. Situacija turėtų būti su plaučiais. Taip, dirbtinė plaučių ventiliacija taikoma asmenims, kurie jau yra reanimacijos ir intensyvios terapijos skyriuose. Aišku, čia kiek gali paguosti, kai ką pagodžia, tas pasakai, ten nepilnas procentas mirtingumas, bet, žinot, kiekvienas miręs žmogus yra tragedija ir tie 29 per savaitgalį mirę žmonės ir pasižiūri į tą skaičių, ten, sakykime, ar 2,5 tūkstančio, na ir tas procentas, sakykime, 25-20 žmonių, žinai, kad mirs iš to skaičiaus, na nežinau, man tai kažkaip tai šiurpuliukas praeina. Čia vieni mojuoja, kad čia nieko pavojingo, žiūrėkit, tik procentas, na, procentas žmonių irgi yra didelis skaičius. Tikrai taip, ir kaip ir jūs minėjote, šį savaitgalį buvo fiksuoti 4000 naujų atvejų, ir ką rodo mūsų skaičiai, kad maždaug iki 3% tų žmonių vis dėlto atsiduria stacionaruose, bet mes vis dėlto matome ir gatvėse, žmonių mobilumas nesumažėjęs, vis dar bent jau Vilniuje tikrai galima išvysti ir kamščius ir gauname skundų ir anoniminių pranešimų iš kultūros įstaigų, kad yra nesilaikoma reglamentų ir operacijų vadovų sprendimų iš pramonės įmonių ir kad labai dažnai nepaisoma karantino saugumo standartų. Žmonės pavargę turbūt persitempia ir moja ranka, nežinau, kiek čia galima, pat nekalba apie pateisinimą, apie mėginimą kažkaip suprasti tą situaciją, ten žinot, kai kas vat, trašo mums klausytojų. Nedidelės įmonės darbuotoja pasakojo, kad įmonės vadovas liepia, kad jeigu pajusim ligos požymius, nesikreipti pas daktarus dėl COVID testo, kad neuždarytų įmonės. Na, vat toks požiūris, aš nežinau, ar čia yra išsigelbėjimas, ar čia dar gilesnė duobė tas žmogus, kuris vadovauja įmonėj, kasa savo įmonį, nes jeigu ten bus židinys, tai tikrai jūs uždarys. Ką atsakytumėt jūs, Mariau? Taip, tikrai, aš tiesiog noriu priminti, kad tokioms įmonėms ir tokių įmonių vadovams grėsia teisinė atsakomybė ir sankcijos, taip pačiai įmonėj. Vis dėlto, o dėl pačių žmonių sąmoningumo, aš norėčiau priminti, kad tai tikrai yra pavojinga infekcija, ne gerokai pavojingesnė, ne eilinis peršalimas ar gripas. Ir reikėtų atsiminti, kad jūs galite ne tik pakenkti savo, bet užkviesti savo artimuosius, kurie tikrai gali atsidurti vis dar pačioje ligoninėje. Ir kaip mes matome, dažnai arba kai kuriais atvejais pasiekmes būna tikrai labai liūdnos. Todėl tikrai raginčiau ir prašyčiau visuomenės narių būti aktyviems ir nebūti pasyviems, kai yra pastebimi akivaizdus nusižengimai ir informuoti atitinkamas instancijas. Tikrai anonimiškumą mes garantuosime. Klausytojo dar pasiklausykim. Labą dieną. Labą dieną. Kuo vardu? Darius Kaunas. Noriu pastebėti du dalykus. Pirmas dalykas, kas lemia, kad mes niekaip nesustabdome. Tai prekybininkų godumas, prekybos centrai yra perpildyti, jokių srautų reguliavimų, jokių atstumų laikymusi, apsaugos darbuotojai tikrai nedirba. Antras dalykas, žmonių abejingumas, kaip mes vadinam tų pimpenosių, turbūt nu trečdalis tikrai tokių yra. Ką su jais darom? Čia žiūriu, mes vėliau policiją kalbinsim, čia tiražuoja tas baudas, jos nėra menkos, gana ženklios, bet vat nesusitvarkom, kaip jūs sakėt, su tais. Nėra tų baudų, turėtų užtektų vieno reido kiekvienam mieste, apdalinta 50-100 žmonių ir pasidarytų tvarka, plus prekybininkų sutvarkytumėm. Tai yra pagrindinės, manau, kad
šiuo metu tai yra pagrindiniai židiniai, kur yra plinta. Vakar teko užvažiuoti maisto apsipirkti, teko apsisukti ir išeiti. Nu, aš žmogus, suprantantis visas grėsmės, aš negalėjau būti tokiam prekybos centre, kur sausakimša, kur tarp eilių žmonės, su žmonėm prasilenkti sunku, ne tai, kad 10 kvadratinių metrų vienam pirkėjui yra. Tai sakot, būti... nesukontroliuojama iš vis tie kvadratiniai metrai šiuo metu? Jie nesukontroliuojama, tai nekreipame dėmesio. Yra godumas, noras šiuo metu kuo daugiau parduoti ir gauti pelną. Nesuprantant, kad kiekvienoj maksimui mes matom irgi skelbiamą, kad 12, 9 darbuotojai užsikrėtę. Tai vienas dalykas, tie darbuotojai gali būti, kad jau jie platina, kitas dalykas, tie darbuotojai susirga. Aišku, labai nesunku maksimos darbuotojai pakeisti kitų, bet toj parduotuvėje užsikrečia ir kiti žmonės. Kągi, dėkui, Dariau, jums. Mariau, čia iš, nežinau, turit noro reaguoti, nes dar paskaitysiu komentarų, kur arčiau sveikatos sistemos kompetencijos. Ne, aš tiesiog norėčiau dar kartą priminti ir labai buvo teisinga piliečio pastaba, jog jisai pamatęs, kad nėra atsakingo požiūrio iš prekybos centro atstovo apsisuko ir galbūt į tą prekybos centrą grįžę vėliau, kai buvo mažiau žmonių, tą patį paraginčiau daryti visiems. Laimis mums rašo, ar gali būti tiesa Vilniaus ligoninės, jis girdėjo tokias šnekas, kad daktarai sergantis COVID-u besimptomiai toliau dirba. Ką atsakytumėt klausytojai tokią štai nuomonę? Aš negirdėjau tokių atvejų, negalėčiau pakomentuoti. Bet taip neturėtų būti, turbūt čia galima vienareikšmiškai pasakyti. Tikrai taip, jeigu asmeniui yra nustatomas COVID-19, tai yra keliauja į izoliaciją viena tenai. Kągi, dėkui, su apsaugos priemonėm dar šitos vietos nepalėtėm, aš turiu dar vieną pašnekovą pakalbint, yra problemų, nėra problemų, aš suprantu, kad čia galima vis kažkokio nepasitenkinimo komentaruose pamatyti, kad ten kažkur ligoniai, kažkur trūksta kažko, ar kaukės, ar dar kažko, bet situacija sistemiškai matant, viskas užsipildė rezervus visus ar ne? Tikrai, šiai dienai tiek valstybės rezervas, tiek atskirų gydymo įstaigų rezervas yra pilni arba arti pilni ir tikrai nematome poreikio ar trūkumo apsaugos priemonių. Kągi, dėkui Mariui Čiurlioniui, Sveikatos apsaugos ministerijos ilgalaikės priežiūros koordinavimo ir įgyvendinimo patarėjų. Na, žvilgtersiu į komentarus, jūs taip pat čia aktyviai rašote, Darius, kol nesilaikančių atstumo COVID-iodų su nusmukusiom kaukėm bus daugiau negu atsakingų žmonių, tol visi formalūs griežtinimai bus beprasmiai. COVID-iodus reiktų tiesiog izoliuoti, kadangi smegenų perorientavimas užima daug laiko, o laiko nėra, sako Darius. Saulius Čeplinskas, užkrečiamų lygų AIDS centro vadovas, pasiklausė šio komentaro. Sveiki, sveiki, Sauliau. Alio, sveiki gyvi. Nuostabu, jūs geram ryšį su mumis. Čia Darius pavadino žmonės, kurie ignoruoja karantininę discipliną COVID-iotais. Ir reiktų su jais, sako, griežčiau tvarkytis. Ką jūs apie tai galvojate? Na, pirmiausiai apgailestauju, kad negirdėjo pilno komentaro, o atsakymas būtų labai paprastas. Na, jeigu yra COVID-iotai, tai yra galbūt ir atitinkamai COVID-iotiniai švietėjai, kurie galbūt, na, neišaiškino žmonėms, jeigu kažkas kažko nesupranta. Iš pedagoginės pusės juk visada aišku, kad negali būti vien tik tai, atsiprašau, kvailas studentas, reiškia dėstytas kažką ne taip pasakė. Galima kiek aiškinti, aš nežinau, kokių gal 100 laidų nuo pavasario padaręs. Ir atrodo, jau čia turėtum visi būti profesoriais epidemiologijos po tokio ciklo, o vat vis tiek neaišku žmonė. Žiūrėkit, jūs darot savo darbą, darot laidas. Viskas tvarkoj. Atitinkamai kiti irgi turėtų daryti savo darbą ir tame tarpe, sakysim, galbūt analizuot, o kas yra nesakoma ne taip, kokios žinutės galbūt nepasiekia žmonės. Nes jeigu vien tik tai, na, pagrindinė komunikacija eina iš vieno žmogaus ir vien tik tai komunikuojama, na, statistika, skaičiukai ir tai netgi ta tokia elementariai, neišsami statistika, primityviai vien tik tai, na, gazdami žmonės, nepaaiškinama, kas, kaip, kodėl, todėl galbūt ir gaunam tą priešpriešą. Nes, na, visi puikiai žinom tą posakį, kad, na, prie gazdinimo vis tik tai žmogus greitai pripranta ir tai nebeveikia. Reiškia, reikia ieškoti kitų
komunikacijos metodų, vienas dalykas. Antras dalykas, tai reikia tada studijuoti ir tie žmonės, kurie sugeba šitą dalyką, kad išaiškintų, kurioje vietoje yra komunikacijos spragos ir jas keist. Tai čia, o vien tik tai, jūs matytumėt to karantino tokį kol kas neveiksmingumą, jeigu galima taip sakyti, veiksmingumas yra tik tai stabilizacijoje, bet trajektorija nenumušta į apačią. Na, pirmiausiai, tai turbūt čia ir yra esmė, kad karantinas reikalingas nuo pat pradžių, prieš prasidant pirmą karantiną dar pabrėžiau, kad karantinas reikalingas dėl dviejų dalykų, kad pasiruoštų sveikatos sistemą, na ir kad išmokyt žmonės, kad žmonės suprastų, kad reikia jau elgtis šiek tiek kitaip. Tai dabar aiškiai matom, kad po pirmo karantino ir po karantininio laikotarpiu vis tik tai, na, iš vienos pusės karantino metu žmonės elgėsi labai atsakingai ir priėmė šitą žinutę. Bet paskui, reiškia, buvo nepasiruošta iki galo toliau aiškinti, iš vienos pusės aiškinti žmonėm, kas keičiasi, kaip reikia elgtis, iš kitos pusės, tai matom, kad sveikatos sistema, reiškia, iki galo nebuvo paruošta. Dabar liktai situacija gerėja su sveikatos sistema, bet vėlgi ne iki galo, ne taip, kaip galėtų būti ir kad viskas būtų padaryta taip, kaip reikia. Na, pavyzdžiui, jau seniai yra atkreiptas dėmesys į tai, kad kaip rodo kitų šalių patirtis, daugelyje šalių medikai nesisaviizoliuoja, kad neina iš visi darbą, jeigu jis tik tai buvo kontakte su pacientu arba kontakte su kitu kolega, kuris gydė COVID-inį ligonį. Tai jeigu toliau šitas tęsis, tai mums niekada neužteks medikų. O tai ką daryti? Keisti saviizoliacijos taisyklės. Pirmiausiai medikams. Iš kitos pusės vėlgi, sakysim, jeigu žmonėm aišku, kam ir kodėl reikia naudoti medicinę kaukę, dar geriau respiratorių, jeigu sakom, kad jisai apsaugo, tai kodėl tada saviizoliacijoje esantis žmogus, jeigu nėra kam parūpinti jam maisto, pavyzdžiui, ir jeigu jis neturi, nejaučia jokių simptomų ir greičiausiai netgi nesusirgs, tai kodėl jis negali, galbūt laikydamasis visų saugos taisyklių, išeiti, sakysim, trumpam, nusipirkti maisto, ar išvest šunį pasivaikščioti. Jau nekalbant apie tai, kad situacija atskirose savivaldybės yra skirtinga. Juk ne visur yra vienodai bloga situacija, lygiai taip pat, kaip ne visur yra, na, vienodai blogas žmonių elgesys. Kai mes viską suabsoliutinam, kai sakom, kad vienas dydis tinka visiems, kalbant apie parduotuvę, ar ne, tai čia lygiai tas pats, arba kad visus batus gaminam ant vieno kurpalio, tai ko gero mes užtat ir nesulaukiam to efekto, kurį norėtume. Kitaip žmonės, jeigu žmonės nepalaiko kažkokio tai sprendimo, tai jie paprasčiausiai jį tada ignoruoja ir galbūt ne iš piktos valios, o dėl to, kad nesupranta. Tas tiesa. Todėl epidemiologinė kreivė ir nelūžta taip, kaip buvo tikimasi. Reiškia, kažkas buvo apskaičiuota, tikimasi naiviai. Kažkas naiviai apskaičiavęs buvo, arba galbūt karantininės priemonės. Yra tokia nuomonė, žinot, aš pasakysiu tokią nuomonę, kad Lietuvoje yra, na, žinot, tai, ką daro švedai, mes ten žiūrim tai, ką daro kitos šalis, bet kiekviena visuomenė turi savo mentalitetą ir savo kultūrą. Tai vat Lietuvos kultūroje, Lietuvos mentalitete veiksmingiausia tokiais atvejais, jeigu tu nori greito efekto, yra gana griežtas, kietas kumštis. Yra tokia nuomonė. Visos tos apeliacijos į pilietiškumą, sąmoningumą, jos veikia brandžias asmenybės, bet daliai visuomenės tai yra nemotais. Jūs sutiktumėt su tokia nuomonė, kad jeigu norim greito efekto, vienintelis būdas yra griežtumas ir kieta ranka. Pasakysiu labai paprastai, sveikinu, tai tada prisijunkim galbūt prie Rusijos ar prie Kinijos ar panašiai. Na, man tai kelia nuostabą. Na, paprasčiausiai, jeigu jau kažko nesugebam, tai tada, kaip išsireiškia vienas politikas, ar ne, kad jeigu ne policinė valstybė, tai kriminalinė valstybė. Atsiprašau, o kodėl nesamoningų piliečių, sąmoningų žmonių valstybė? Aš nenoriu nei vieną, nei kitą pusę, turbūt kaip ir daugumas Lietuvos žmonių. Tai tikrai nesutinku su tokiu požiūriu. Lietuvoj, kad mes galėtum tos švietimų ir minkštom priemonėm pasiekti. Kumščio politika, kuri vadinosi labai gražiai, labai kitaip vadinosi ir žinom, kad niekur tai nenuvedė.
Ką rašo mūsų klausytojai? Andrius, turėjau degalinį įvykį, kai sudrausminau, pasiūlė muštis. Buvo klausimas, kas esi toks, kad prašai pataisyt kaukę. Vat štai mūsų branda ir pilietiškumas. Jeigu žmogus pakviečia kitą pasitaisyt kaukę, užsidėt kaukę, jis pasiūlo jam vieną vietą. Ką atsakytumėt? Ką daryt? Vat tokiu atveju, nežinau, profesoriu, jūs šiaip... Vat kai šitas pasikeis, kai mes mokėsim galbūt iš vienos pusės mandagiai gražiai pasakyti, iš kitos pusės elgsim pilietiškai ir pasakysim, ačiū, aš labai prastai girdžiu, bet net vardo neišgito, ar Andrius, ar kaip sakėt, Andrius, kad šitą, Andrius. Tai jis pilietiškai pasielgė labai teisingai. Kitas dalykas, kad tokiu atveju, jeigu kitas pilietis to nesupranta, tai geriau nesivelt į didelės diskusijas, nes tai gali tik taip, na, pačiam kilt didesnę riziką ir sukelt dar didesnį konfliktą. Bet aš drįstu manyt, kad jeigu tokiam piliečiui mandagiai trečias, ketvirtas ar kiek žmogus pasakys, jis ko gerai jau tada išgirs. Ir jeigu matys atitinkamą pavyzdį iš kitų, juk jeigu mes prieš agresiją kovojame agresiją, tai ko gero visi seniai žinom, kad mes tik tai dar labiau ją stiprinam. Čia reikia kiek kitaip. Ir tuo labiau, kad na, juk visą laiką mes nestovėsim prie to kito žmogaus. Tai jeigu jis ar jinai pats ar pati nesupras, kodėl reikia tą kaukę naudoti ir naudoti tada, kada reikia, tai tada galbūt ir neturėsim norimo efekto. Iš kitos pusės vėlgi gavosi na, tam tikras konfūzas žmonių sąmoniai. Tai kai mes sakom, kad lauke užsikrėtimo pavojus yra mažas arba praktiškai lygus nuliu, jeigu tu nestovi šalia kito žmogaus, tik tai prasilenki. Ir jeigu kai buvo reikalaujama visur net ir lauke dėvėt kaukės, vėlgi galbūt pasidarė maišalinė kai kurių žmonių, kaip sakant, galvose. Bet į tai turi atsakyti sociologai, psichologai, na, tie kurie yra profesionalai iš tos ryties, tarpę, sakysim, medikai ir panašiai. Ir ypač svarbu, kad tas žmogus, kurio kitas žmogus pasitikė, kuris jam yra autoritetas, tai sakytų. Ir nebūtinai tas autoritetas bus, sakysim, šou žvaigždės ar operacijų vadovas ar panašiai. Ko gero, didžiausias autoritetas turėtų būti medikas, kuris jį prižiūri, gydo ar panašiai, visuomeniai žinomi influenceriai. Na ir aišku, bus didelis autoritetas žmogui, kaimynas, giminaitis ar panašiai, kuriuo jisai pasitikė. Tai vat, visa tai ir susideda į vieną visumą. Ačiū Jums, tai buvo profesorius Saulius Čeplinskas, ačiū jam ir, na, Jūs taip pat čia žiūriu rašot. Viktoras, kodėl nėra ambulatorinio COVID-19 gydymo klausė, yra daug duomenų rodančių įverkmentino, ačiū jau vaistus mini kelis efektyvumą, jeigu gydymas pradedamas dar ne ligoninėje. Andrius, Nacionalinis visuomenės centras, jo adresu skundai, kad didžiulis krūvis, nespėja atsekt kontaktų, dirbti su židiniais, bet kažkodėl nesiunčia visiems gavusiems teigiamą atsakymą, taip vadinamo atvejo patvirtinimo kodo, kad jį gauti, žmonės 4 dienas turi skambinti, kol prisiskambina ir tada tą kodą SMS sugauna. Kągi dabar per traukėlę, po jo sugrįžę mes pratęsim dienos klausimą. Dienos klausimas. Taigi mes grįžtame į studiją. Vyriausybė yra linkusi apriboti prekybos centrų darbą, jeigu nebus laikomosi nustatytų reikalavimų dėl žmonių srautų, sako laikinasis sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga. Na ir anot jo šią savaitę bus stebima situacija prekybos centruose, kad į juos būtų įleidžiama tik tiek žmonių, kiek nustatyta. Vienam žmogui tektų ne mažesnis kaip 10 kvadratinių metrų plotas. Na ir paskui, aišku, po šitos stebėsenos bus sprendimai. Praėjusią savaitę dėl karantino ir saviizoliacijos pažeidimų nubausti 86 žmonės, praneša policijos departamentas. 23 iš drausmintų asmenų pripažino savo nusižengimus, jiems skirta baudų už 10 tūkstančių eurų, likusiems 63 surašyti administracinio nusižengimo protokolai, dėl jiems skirtos nuobaudos spręs teismas. Na ir prisimant, savaitgalį vyko ir nedidelis piketėlis prieš kaukių dėvėjimą netoli Seimo, apie 40 žmonių piketavo dėl jų nuomonė taip apribotų jų laisvių. Na, o dabar telefonu su mumis Mindaugas Akelaitis, policijos departamento viešosios policijos valdybos viršininkas. Sveiki gyvi. Labadiena. Studijos telefonas yra 243-1431. Na, 86 žmonės per savaitę dėl karantino
taisyklių pažeidimų nubausti per visą šalį 86 savaitę. Nežinau, daug mažai, kaip jūs atsakytumėt, Mindaugai? Na, tai iš tikrųjų pasakyčiau, kad greičiausiai šiek tiek atsiranda tam tikras pagreitis, nes jeigu žiūrint ir truputėlį lyginant statistikas, aišku, truputėlį terminai nesutampa, bet pirmojo karantino laikotarpio ir dabar va, čia kas vyksta, tarkim, nuo rugsėjo pradžios, jau vis tik ekstremalista situacija galiojo ir karantinas pats dar pakankamai trumpai, tai mes stebim, kad ko ne 10 kartų mažiau yra žmonių nubausta rudenį, negu pavasarį buvo nubausta. Tai tikrai mes ir pavasarį sakėm ir dabar visuomet komunikuojam nuosekliai policija, kad na, stengiamės bausti tik tai tuos, kurie piktybiniai pažeidėjai, atsisako reaguoti į pastabas dėl tarkim kaukių arba nesibūriavimo problemų. Na, bet aišku, buvo tada pavasaris, daugiau galbūt žmonės viešuose vietose, parkuose būriavusi, tokių pažeidimų pasitaikydavo. Bet iš tikrųjų bendravome ir su prekybos centrais, su už saugą atsakingais darbuotojais. Iš jų irgi sulaukėm tokių pastebėjimų, kad prekybos centruose žmonės tarsi įeina su kaukėmis, bet po to prekybos centre jau dėvi nebe taip, kaip yra reikalaujama, dengia tik tai burną arba iš viso nusismokė kaukę ant smakro. Žodžiu, tų tokių įvairiausių signalų girdim, matom, stebim. Ir va, turbūt jau tas praėjęs laikotarpis indikuoja, kad truputėlį pradeda griežtėti tas požiūris, nes situacija, stebint skaičius, na, jinai tikrai yra nedžiuginanti, jau čia labai švelniai pasakyti. Nepavyksta numušti kreivės, kas buvo pagrindinis tikslas ir visi nuo pozicijos iki opozicijos apie tai kalbėjo čia prieš savaitę. Bet, aišku, jūs kaukės palietėt, kitus karantininių taisyklių pažeidimus, nežinau, atstumų laikymais, 10 kvadratinių metrų, ar čia ir... Bet apie tai, Mindaugai, staptelkim, Norbertas man sako, jau susiskambina, tegul jisai pakalba, paskui mes pratęsim. Sveiki. Labadiena. Miela Norbertai. Vilkaviškis, taip seniai girdėtas. Taip. Dėkoju. Kadangi čia prieš tai kalbėjau, man atrodo, prieš žinias profesorius Čeplinskas. Taip. Klystu, tai šiek tiek norėčiau jam prieštarauti vienu teiginiu, kad, na, kvaila, na, pusė, kuri mokusi, negali būti. Tai iš esmės netiesa. Ir antra, matot, patirtis, mano rodo, tie, kurie nori ką nors ir ko nors išmokti, išmoksta. Pagal savo gebėjimus tie, kurie nenori, neišmoksta, o suaugę taip pat buvę vaikai. Todėl norėčiau pasakyti, kad aš manau, tikrai nesu mylėtojas pono Verygos, bet aš manau, kad nei jisai gazdina, nei ta valdžia gazdina, paprasčiausiai tikrai informacijos yra pakankamai. Ir manyčiau, kad galbūt daugiau reiktų susitelkimų, nes situacija dabar tokia, kad vienas profesorius paskambinęs aiškiai, taip sakant, išliejo pagiežą, mes visi puikiai suprantam ant kito profesoriaus, vien dėl to, kad jis galbūt per jį nukentėjo. Tai vat pagrindinis dalykas, ką profesoriai turėtų daryti, tai nesikaut arenoje dėl savo ambicijų, o suvienyt jėgas. O kada išgirsta tūlas pilietis, kad vienas profesorius vieną kalbą, kitas kitą ir tada jau tai vat, tada kurio klausyt. Jis tas autoritetas. Tai aš ir vaikams sakau, niekados buvusio kolegos, kuris mano mokinį, ir dabar aš jį mokau, aš niekados nesuvedu sąskaitas, bent viešai nesakau, vaikeli, neklausyk tu tos marytės, nes jinai kvaila. Dėkuoju jums. Dėkui, puikios pastabos jūsų, ačiū jums. Mindaugai, kaip laikomasi kitų, ne vien kaukių dėvėjimo taisyklių, ar policija taip pat jas irgi prižiūri? Na, iš tikrųjų, mes orientuojame, kaip pagrindinis tikslus, tai yra kaukių dėvėjimas, būriavimasis viešose vietose. Be abejo, turime tebegaliojantį pavedimą dėl savizoliacijoje esančių asmenų tikrinimo ir tą irgi pakankamai intensyviai darome, nes per parą patikriname taip nuo 200 iki 500 savizoliacijoje privalančių būti žmonių. Tai ir koks čia yra rodiklis pažeidimų? Na, čia, sakyčiau, kad jis nėra labai didelis iš tikrųjų, bet ir savizoliacijoje esančių žmonių arba turinčių būti žmonių kiekis yra labai didelis. Tai, na, arba mes jų galbūt kai kuriais atvejais jiems pavyksta ir mes jų nepataikome patikrinti tada, kada jie pažeidžia, arba tiesiog žmonės dar ir laikosi tos savizoliacijos. Na, klausytojai mums rašo, aišku, aš čia žiūriu, kas arčiau jūsų, kas arčiau policijos, Artūra štai ką rašo. Kai policija neveiksni, tai gatvėse laukiniai vakarai, kad ir kokia situacija valstybėje. Artūras mano, kad trūksta griežtumo policijos veiksmuose.
Na tai žiūrėkit, čia vėl turbūt reikėtų žiūrėti į tą praėjusį laikotarpį, kol sarinytai ir pačios karantino sąlygos buvo ženkliai griežtesnės. Ir tas socialinis gyvenimas, na, jis natūraliai buvo apsiribojęs, kada neveikė labai daug ir prekybos įmonių, ir kada mokslai vaikų vyko iš namų, tai ir to judėjimo gatvėse natūraliai buvo mažiau. Šiandien dienai, va, turbūt tas šiek tiek švelnesnis režimas duoda tą tokį efektą, kada žmonių gatvėse tikrai pakankamai daug. Labai sunkiai žmonės orientuojasi atgal į tą susitelkimo tokią būseną ir jau kartais tenka klausti žmonių, tai kiek jums reikia, kad jūsų artimoje aplinkoje žmonių patektų į ligoninę, ar net pačios blogiausios pasekmės būtų sukeltos, kad žmogus mirtų, kad jūs patikėtumėt, kad ta problema realiai egzistuoja. Ir čia sąmoningai liečiu tą visuomenės grupę, kuri pavasarį šiaip pakankamai buvo tyli, bet dabar bando vis labiau reikštis viešumoje, įskaitant ir truputėlį labiau matomus kai kuriuos asmenys ir viešoje erdvėje, kurie aiškina, kad čia yra vos ne tai, kad įsigalvojimas ta liga. Tai galiu pasakyti, kad tikrai yra, aš nežinau, kokiu daugiau įrodymų reikia žmonėm, kada iš ligoninių rodomas vaizdas yra skelbiami jau ir mirčių atvejai nebe vienetais. Tai, gal reikia, kaip Ispanijoje prieš 100 metų guli žmonės gatvėse negyvi, tada suprastų, bet aišku, neduok dieve. Pats... Ne, bet į tuos žmonės, tarkim, aš galiu pasakyti irgi, vat, jiem yra skiriamas didesnis dėmesys ir vat, būtent, jiem būtent ir bus skiriamas tas pats griežtumas, jeigu jie nesilaikys tų nustatytų tvarkų ir gali filmuoti telefoną, jie ten gali... kaip sakyt, transliuoti tiesiogiai internete, bet policijos pareigūnai pakankamai griežtai iš tą reaguos. Na, o sugaudyti visą visuomenę, kurie vaikšto gatvėse arba prekybos centruose, tai nepastatysim policininko ant kiekvieno kampo. Tai būtent todėl ir sakom, kad žiūrim į tos problematiškiausius taškus ir bandome kontroliuoti juos. Šiaip jau baudos ginemenkos už pirmą pažeidimą nuo 500 iki 1000 eurų, aišku, jeigu ten žmogus vieną kartą tik tai padaręs tą nepakartotinis, tai pusę baudos, bet ir tai 250 eurų, tai yra dideli pinigai. Tai yra dideli pinigai už tai, kad ir vis tiek, nežinau, vat Vytautas klausė, kiek policija šiemet iš viso surašė baudų už karantino pažeidimus, nežinau, turbūt po ranką neturėsit. Na tai aš galiu truputėlį vat pasakyti, kad mes nuo kovo 16 dienos per karantiną paskyrėme baudų už beveik 1,5 milijono. Šiuo metu nuo rugsėjo pirmos yra apie 150 000 tik tai. Tai vėlgi, kaip ir pažeidimų sakiau, apie ko ne 10 kartų yra mažiau, tai ir baudų yra apie 10 kartų mažiau. Bet čia turbūt yra svarbiausia vis dėlto ir aš net ir būdamas policijos pareigūnų vis tiek noriu sakyti pirmiausia, kad ne bauda čia turi būti tas lemiantis faktorius. O turbūt tai suvokimas, tas bendras visuomenės, kad mes kalbam apie grėsmę visų sveikatai ir turim vieni, ne tik jau jeigu galim nesirūpinti kitais, tai bent jau apie save pagalvokime, todėl kad kada žmonių susirga per vieną parą iki 2000 ir daugiau ir tie skaičiai dar nemažėja, o auga, tai susirgti pačiam tikimybė irgi išauga ženkliai. Ir čia turbūt didžiausias turėtų būti tas faktorius, kurį žmonės turėtų sulaikyti nuo tų tokių neprotingų elgesio. Žinot, Mindaugai, aišku, jūs kalbat apie tai, kad žmonės turėtų suprast, matydami skaičius, bet yra tokių atvejų, profesorė Žvirblienė pasakojo Nemenčiniai darydama testų, žmogus, kuris gulėjo reanimacijoje, kuris kelias savaitės praleido reanimacijoje su plaučių ventiliacijom, jisai sako, kad tokio viruso nėra, kad čia maždaug išgalvotas dalykas, tai vat pagalvokime. Turbūt unikalūs atvejai, bet aš galiu dar vieną tokią iliustraciją pasakyti, mes kaip policijoje pakankamai dažnai turime įvairių pratybų ir vienas pratybas turim, aišku, ne su COVID-u susijusios ir dar iki toli gražu buvo, bet su pirmos pagalbos medikais konsultavomis ir kalbėjomis, kas būtų, jeigu būtų. Jeigu būtų vienu metu ten 50, 100, 200 žmonių sužeistų, tarkim, kažkokios ekstremalios situacijos metu, tai jie pasakė labai paprastai, kad ir kaip tai būtų skaudu, mes turim kalbėti apie tai, kad tada mes rūšiuosime. Ir tada kažkas tai pateks į gydymo įstaigą pirmiau, kažkas tai ją galbūt iš jūsų nepateks, turės iškentėti. Tai čia turbūt ta situacija, jeigu jinai tampa nevaldoma, tai vėl turim turbūt kalbėti ir galvoti apie tai, kad mes galime tapti tos sveikatos sistemos kolapsų atveju, galim tapti visi aukomis.
Ir matot, šitą situaciją nėra tik teorinė. Italai ją turėjo pavasarį praktiškai. Taip. Jie sprendė, kam duot kaukę, kam neduot. Amžių žiūrėjo, kitus dalykus. Na, neduok dievė, iki tokios situacijos prieit. Ačiū, Mindaugai, jums. Mindaugas Akelaitis, policijos departamentas, viešosios policijos valdybos viršininkas. Ir klausytoją dar prijunkim trumpai. Sveiki. Sveiki, kaip tik norėjau dar klausimą užduoti, bet išėjo. O iššaukit tokį... dar ir Paulius Saudargas mūsų laukia, Seimo vicepirmininkas, apie Seimo darbą papasakos, kas čia keičiasi, bet šaukit klausimą, gal pritaikysiu progą. Man atrodo irgi sakyti, nes tik Seimo nariams, nes klausimas yra toks, sakykime, jeigu aš dabar kontaktuoju su sergančiu ar ne, tai pasidarau testą ir privalau izoliuotis, kol gausiu teigiamą ar neigiamą atsakymą. Dabar praeitą savaitę buvo situacija, kai liberalas susirgo ar ne, ir po to, sakykime, ryte pasidarė testą, bet į posėdžius lankė. Nors pagal įstatymą tai turėjo būti, sakykime, draudžiama, ne, lankytis, turėjo izoliuotis. Tai kodėl Seimo nariai nėra, sakykime, baudžiami ar, sakykime, ribojamas jų darbas? Geras labai klausimas, kaip tik Seimo vicepirmininkas Paulius Saudargas su mumis. Pauliau, sveiki. Sveiki, gyvi, Pauliau. Aha, mėginam dar kažkaip tai pasiekti Seimo vicepirmininką. Ar turim ryšį su Pauliumi Saudargu? Ar girdite mane? Puikiai dabar jau girdim, nieko tokio kelias sekundėlės, bet tikriausiai negirdėjot mūsų klausytojo puikaus klausimo. Taip, jeigu galit, pakartokit. Pakartosiu, viskas gerai, svarbu dabar grįžo tėterį. Na, praeito savaitės siužetą iš Seimo mūsų klausytojas palietė, kai buvo diagnozuotas ne vienam Seimo nariui liberalų frakcijos koronavirusas ir kontaktavę su juo kolegos nesaviizoliavosi. Kaip jūs paaiškintumėt klausytojui, kuris mato čia turbūt dvigubą standartą? Ne, tai vienas dalykas, kad dėl Seimo pirmininkės dar nežinojom teigiamo atsakymo, jį sužinojom tik tai ketvirtadienį vakare, o kolegos kiti jau buvo tiek Pranckietis, tiek Varkalys jau buvo izoliavęsi su teigiamais testo rezultatais ir visi tie, kurie buvo arti jų arba turėjo artimą kontaktą, aš kaip suprantu, izoliavosi. Kitas aspektas, kad liberalų frakcija apskritai priėmė visiškai kitokias darbo taisyklės ir jie visą plenarinį posėdį nedalyvavo salėje plenarinėje. Jie ateidavo tik tai į svarbius balsavimus tie, kurie galėjo. Tai aš manau, kad na, buvo iš tų žmonių, kurie turėjo kontaktą, na, visos atsargumo priemonės buvo priimtos. Tai mano supratimu tikrai. Vis dėlto, kas trukdo Seimui dirbti nuotoliniu būdu? Na, buvo praeitą savaitę, aš suprantu, kad yra statutinės nuostatos vienas dalykas, kitas dalykas yra ekstremali pavojinga situacija ir rizikuoti žmonių sveikata ir gyvybėmis nepatartina, šitoj švelniai sakant, Pauliu. Vis dėlto, kas trukdo Seime susiorganizuoti nuotolinius posėdžius, nuotolinį darbą, nuotolinius balsavimus, ar čia yra... Yra, na, matančių čia problemų ir aišku, ir valstiečių frakcija sako, kad ten gali tada, nežinai, kas balsuoja, nors man, aišku, sunku patikėtų, bet jūs mato čia daugiau priežastis techninės, technologinės, daugiau politinės, tiesiog nenorim taip dirbt. Gal yra trečias variantas, sunku sukontroliuoti tada tuos Seimo narius bus ir dėl to bijoma paleisti, kad paskui balsavimus nelabai susirinks, bet kur čia šuo pakastas, Pauliu? Dėl politinių priežasčių tikrai atmeščiau, naujoji valdančioji koalicija, naujoji Seimo vadovybė tikrai yra pasiryžusi kuo greičiau sukurti sistemą, kad parlamentas galėtų visiškai konstituciškai, teisiškai išlaikydamas visas statuto normas dirbti nuotoliniu būdu. Mes tą nekartą sakėme ir tikrai rinkomės labai dabar beveik kiekvieną dieną renkamės į nuotolinius Seimo valdybos posėdžius ir ieškome sprendimų. Yra sudaryta darbo grupė iš Seimo teisininkų ir technikų, informacinių technologijų specialistų, kurie turi paruošti, jiems ankstesnis terminas buvo iki 30 dienos šio mėnesio. Tačiau manau, kad mes reikalausime tų sprendimų ir anksčiau ir dabar yra pasiūlyta ir iš Seimo teisės teisėtvarkos komiteto porą kolegų Seimo narių ir iš valdybos. Aš ir pats išreiškiau pageidavimą būtent dalyvauti tos grupės veikloje, kad mes paspartintume šį procesą kūrimą, nes čia problemos yra ne tik techninės, bet ir teisinės, nes supėmės sprendimus. Jeigu galima, silpniausios va
šito nuotolinio darbo vietos Seimo kurioj? Sakė, teisinės, bet ir techninės. Aha. Silpniausia vieta yra dėl balsavimo, dėl dalyvavimo diskusijose. Tikrai problemos ko gero nėra ir mes jau praeitą savaitę teikėme statuto pataisas, tik tai gaila, kad na, valdantieji paėmė pertrauką, tai yra opozicija paėmė pertrauką ir mes negalėjom tos procedūros na, pristatyti pabaigti. Tačiau šią savaitę mes toliau svarstysime Seimo statuto pataisas, kurios įgalins visas diskusijas, viską, kas nėra balsavimas, atlikti nuotoliniu būdu. Seimo technikai mums pasakė, kad visiškai ta sistema, kuri yra dabar Seimo plenarinėje salėje uždara sistema kiekvieno Seimo nario tam kompiuterėlį, visas registracijos pagal eiliškumą, dalyvauti diskusijoje, paklausti ar panašiai. Visa ši sistema galima ir Seimo narių personaliniuose kompiuteriuose dirbant iš namų arba iš kabinetų. Taigi visą šią diskusinę dalį mes ko gero galėsime greitų metų turėti. Klausimas lieka dėl balsavimo. Kas čia ir taip, su balsavimu, Pauliau, kur čia taip. Balsavime problemos, nes nu galigi patikrint žmogus ar rankos pakelimo, ar matai pliusas, minusas, už, prieš. Niekas tengi nesuklastos, jisai pats galės pasižiūrėti bendrą balsavimo rezultatą ir čia tie argumentai kartais girdimi iš kitos pusės, kad čia vos nesušautų už nugaros, kas nors stovės ir gali pas... Tai visiškai teisingai, visus nuogastavimus jūs išsakėte, tačiau na, Seimas negali na, įsišauti savo į koją, kad pradėtų priiminėti sprendimus ir jie būtų kaip nors vėliau kvestionuoti, tarkim, konstitucinė teisme pasakytų, kad na, mes nesilaikėm konstitucijos Seimo statuto, pažeidėm kažką. Todėl visi sprendimai turi būti kaligrafiškai paruošti tiek techniškai, kaip miniu, tiek teisiškai. Tai taip, būtent Seimo nario autentifikavimas, kad jis pats dalyvauja, kad jis balsuoja, tada vėlgi na, rankų pakelimas, tai jau tada sistema yra šiek tiek kitokia negu dabar, nes dabar yra paleidžiama sistema, tu turi ten minutę laiko prabalsuoti vienu ar kitu klausimu ir viskas, ir visi vienu metu balsuoja, vienu metu yra suskaičiuojami balsai ir tas rezultatas automatiškai tampa viešas iš karto. Dabar, kaip jūs sakot, na, jeigu dalis vienaip, dalis kitaip rankų pakelimu, na, mes viską ir turim apgalvoti. Aš čia tik galbūt vieną keistenybę pasakyčiau, kad mes iki šiol neturime tų sprendimų, nes mes turėjom visą vasarą, buvusio Seimo pirmininko Viktoro Pranckiečio sudaryta darbo grupė dirbo, na aš manau, kad mes jau galėjome jau rugsėjį turėti apčiuopiamus sprendimus, tai mes tiesiog šiandien yra sutarimas, vat neužilgo 3 valandą, tačiau už pusvalandžio matau, jungsimės į nuotolinę diskusiją su būtent šia darbo grupe, pasižiūrėsime rezultatus ir gal jau daug klausimų bus ir atsakyta. Ir mes galėsime tada jau eiti į plenarinę posėdžių salę su tais sprendimais ir juos priimti statuto pakeitimus, kurie įgalins mus dirbti nuotoliniu būdu. Bet vis tiek reikės prieiti į plenarinių posėdžių salę, dėl to balsuot vis tiek reikės, aš suprantu. Vis tiek reikės, tai bet kokiu atveju mes numatę esam rytoj posėdį, yra svarbus sprendimai, yra kandidatės į premjerus tvirtinimas, yra biudžeto klausimai, yra tie patys eilės statuto pakeitimų, komitetų vėl pertvarkymas šioks toks. Bet rytoj neatšauktas posėdis, čia buvo pranešimų, kad nuspręsta 2 parlamento posėdžius atšaukti. Tai mes nusprendėme, kad rytoj priimam sprendimus, kiek mums pavyksta labai svarbius ir tada nedarom ketvirtadienį posėdžio ir ateinantį antradienį, na ne šį, bet kitos savaitės antradienį. Nedarom ir taip išeis, kad daugiau kaip savaitę mes turėsim tokį na, tarpą, per jį Seimo nariai vėlgi galės dar kartą pasitikrinti ir kanceliarijos darbuotojai na, pasižiūrėti testo rezultatus ir jau vėliau susirinkti ketvirtadienį. Tai tokį vėlgi apmažinom šiek tiek Seimo to susirinkimo intensyvumą. Kitas aspektas, per tą laiką mes priėmėm eilę sprendimų, kurie padarys Seimo darbą saugesnį, net ir neišeinant visai į nuotolinį darbą. Tai vėlgi manau, kad na, svarbus aspektai, tai šiandien valdyboje visa eilė sprendimų buvo priimta. Darius mums rašo, kodėl negalima balsuoti per e-balsavimą ir pateikia pavyzdį Vilniaus savivaldybės, kuri balsuoja per e-balsavimą. Aš tų technologinių, nežinau, niansų, ar jums gal irgi variantai kažkokie pasiūlyti, ar buvo, ar bus dar pasiūlyti, kaip balsuoja. Jūs visiškai teisus ir klausytojas teisus, mes svarstom kaip vieną iš variantų būtent Vilniaus savivaldybės modelį, bet vėlgi supraskite, jeigu pirkti naują sistemą, vėl viešieji pirkimai, laikas,
Tai nežinau, kaip čia galbūt galima kažkaip paprasčiau su Vilniaus savivaldybė susitarti ar išspręsti šį klausimą, bet taip vienas iš modelių visiškai realiai buvo svarstomas elgtis panašiai kaip Vilniaus savivaldybėje. Jie turi taip pat, reiškia, na, dviem vadinkimi renginiais dalyvauja vienas diskusijai, kitas vėlgi reikalingas autentifikavimui savęs kaip tarybos nario ir balsavimui, tai Seime, na, kažką panašaus mes ir įsivaizduojam. Na, praeitą savaitę valstiečiai blokavo tas nuotolinio darbo pataisas, sakot, rytoj pateikimas gali būti ir dar savizoliacijų žmonių yra, ar užteks balsų. Taip, šitas klausimas keliamas, bet jau ir praeitą savaitę buvo savizoliacijai žmonių, dabar gal jau vienu kitu padaugės. Tačiau visiškai drįščiau pastebėti, kad dalis opozicijos visiškai elgiasi konstruktyviai ir manau, kad šis klausimas dėl Seimo nuotolinio darbo yra absoliučiai valstybinės svarbos klausimas, kuris nuo mūsų visus vienodai liečia. Mes suprantame, kad turime suvaldyti pandemiją ir tuo pačiu metu nesukurti naujo židinio Seime. Tai, na, kodėl turėtų kas nors blokuoti, tai man iš tikrųjų sunkiai suvokiama. Ir juolab, kad, na, va, paimta viena pertrauka, tai jau ją išnaudojo statutiškai, mes dabar rytoj turėtume iš tikrųjų jau tos darbus pradėti rimčiau. Tai aš tikiuosi ir opozicijos, na, supratimo ir konstruktyvumo šio klausimo. Kągi, dėkui jums už pokalbį, tai buvo Paulius Saudargas, jis yra Seimo vicepirmininkas nuo Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Kągi, čia jau turėčiau padėti tašką šiandien mūsų dienos klausimo eteryje. Kiekvieną darbo dieną 13.05 tiesiogiai bendraujam aktualią dienos temą. Likit su mūsų programa, likit su Žinių radiju. Dienos klausimas.